Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Svajojate tapti lenktynininku, bet galvojate, kad tai ne jums, o išrinktųjų grupeliai? Šiandieną su lenktynininku Porsche Experience vadovu Robertu Kupčiuku pabandysime paneigti šį mitą. Labą dieną, Robertai. Labas Vitoldai, sveiki klausytojai. Daugybė jaunų žmonių ir nebūtinai jaunų pamatė lenktynininkus, norėtų turbūt pabandyti arba tapti lenktynininku, arba bent jau galvoja, kad galbūt galėtų būti, nes kartais matome net ir gatvėj apraiškų tokių, na, norėjimo būti lenktynininku. Bet aišku, kad tai yra visiškai ne tai, apie ką, kas yra lenktynės, kas yra iš tikrųjų sportas. Visi mes galbūt mokame plaukti, bet nebūtinai dalyvaujame olimpinėse žaidynėse plaukime. Tai va, tai ir vairuot atrodo, kad mokam, bet lenktyniaut nebūtinai. Ir aš tikrai žinau, kad šiandien Lietuvoje yra galimybių įvairiausių netgi ir įvairaus turbūt ir kainų lygmens šiek tiek pasibandyti. Ar aš galiu būti lenktynininku, galų gale netgi ar noriu, nes kai tu nežinai, kas tai yra, tai kai pabandęs gali suprast, kad dar nenoriu. Tai papasakok truputėlį, na, ir galbūt šiek tiek apie tai, kad, na, visgi nėra tai vien kažkokių tai žmonių, išskirtinių žmonių patekusių netyčia į tą automobilių sportą, kad yra galimybė, jeigu labai nori, būti jame, bent kažkokiam formate. Taip, tai gerai pastebėta, kad nu, nebūtina būti gimusiu, ta prasme, šeimoje tokioje, kad senelis ar ten tėvas kažkas lenktyniavo ir tada tik tai pereina, ne tau. Aš, aišku, tai turbūt paprasčiausia būna ir labiausiai užkrečiamojo. Tai mano tokia istorija ir žinant lietuvius lenktynininkus, sakykim, didžioji dalis jų vis tiek ateina įpėdinėje, nes kažkokio, reiškia, tėvo, senelio, kažko šeimoje lenktyniavusio. Bet turim ne vieną pavyzdį, nu, realiai ne prie ko su sportu neturinčiu, ta prasme, aš šiaip, ta prasme, žinau vieną kitą atvejį, kai visai nebuvo lenktynininkai ir tapo ganėtinai jau tokio brandaus amžiaus, ne, tai, kad ir kaip pavyzdys, futbolininkas yra Fabian Barthez, ganėtinai žymus, jis 36 metų baigė futbolo karjerą ir pradėjo lenktyniauti. Tai aš nepradėjau lenktyniauti Porsche Carrera Cup France ir po to mačiau jo net istorijai, kad jisai Le Mane dalyvavo 2014 metais. Tai pirmą kartą žmogus 36 metų sėdo už sportinio automobilio vairo. Taip, tai yra tokių tikrai gan daug pasiekusių lenktynininkų, kur ganėtinai vėlai pradėjo. Tai mačiau net yra net, sakykime, 39 metų į Formulę 1 atėjusiu, aišku, gerai, ten buvo kažkokia pradžia, sakykim, ten, bet į tokį aukštą lygį, reiškia, 39 metų atėjo į Formulę 1, ne, lenktynininkai. Tai niekad turbūt nėra vėlų, aš tai galvočiau taip. Aišku, kad lengviau yra tiem, kas turi kažkokią tais pradžią, tai tėvas lenktyniavo, nežinau, kas dar kažkas kitas iš šeimos. Jo, arba tiesiog vaiką leido važiuoti kartingų kažkokias varžybose dalyvavo, tai turbūt, nu, jam ir jeigu tai patiko ir užsikabino, tai turbūt tas kelias jau nupieštas, bet kažko tai neleido, liepė chore dainuoti, tada liepė mokytis gerai ar dar kažką, o žmogui jau ten link 40, o jo pagrindinė svajonė vis tiek pabandyti. Tai nevėlu. Nevėlu. Ir dar sakyčiau taip, kad
dabar gal tai darosi net populiaru. Tai jeigu anksčiau buvo, sakykime, sudėtinga iš kur tą automobilį tokį gauti lenktyninį ir taip toliau, reiškia, nu, dabar paprasčiausiai. Tu turi galimybės, turi pinigų, nuėjai nusipirkai automobilį, susimokėjai lenktynių komandoje už vietą. Na, aš čia taip paprastai, aišku, šneku, vis tiek yra kelias tam tikras, kurį turi nueiti, išmokti, gauti sportininko licenciją. Nu, galų gale vis tiek turi įgūdžių kažkokių tais minimalių, kurie tau leisi lenktyniauti pasiekti. Tai jaustis turi pasiekti. Gerai toj trasoj, pats jaustis turi gerai, jeigu tu supranti, kad nieko nesupranti, tai nu, nebus tiesiog smagu. Taip, tai va, tai manau, kad tikrai nėra vėlų niekada, tik tai noro, reiškia, ir kad kiti dalykai susidėliotų, bet pasibandyti save, kad įvertintų treneris ar kažkoks nu, asmuo, kuris tai daro ir tai supranta, ar tu gali tai daryti, ne? Nes kiekvienas mes galim galvoti, kad aš galiu daryti. Tai kiekvienas turbūt lekiantis mieste, kaip sakei, tai kiekvienas galvoja, kad aš čia gerai važiuoju. Raitelis puikus. Raitelis puikus, bet atsitinka avarija, dar kažkas reiškis, kur tu galvoji per gerai apie save, o situacija tau parodo, kad tikrai taip nėra. Tai taip, daug žymių lenktynininkų yra pasakoję, kad jie buvo raiteliai puikiai kelyje ir gatvėje, nuvažiavus pirmą kartą į treniruotės ar į trasą, tiesiog patekus tarp sportininkų, sakykim taip, na, iš karto supranti, kad tu dar visgi nieko nežinai, esi tas su klevo lapu automobilių sporte, nors jau vairuoji 20 metų. Kokie yra keliai galimi Lietuvoje, nu, visada maždaug ten gali pirkti savo automobilį, kaip minėjai, ten galima išsinuomoti, kad ir ten Kačerginės Nemuno žiedą kažkuriam laikui, bandyti treniruotis, galbūt yra kažkokie treneriai, gal galima kažką nuomotis. Kaip būtų geriausia pradėti ir galbūt nu, įvairiom amžiaus grupėm, sakykim, būna kažkokie jauni žmonės, kurie na, neturi pinigų, būna verslininkai, kurie nu, nori geros kokybės, gerų automobilių, gero trenerio, ar visos tos paslaugos yra? Tai jo, būdų manau, kad įvairių yra. Tai vaikai, sakykime, dažniausiai pradeda sportuoti nuo kartingų sporto. Tai yra turbūt paprasčiausia, pigiausia ir efektyviausia. Nu, nes tu gali nuo bet kokio amžiaus praktiškai nuo, nežinau, nuo 4 metų jau vaiką gali pasodinti į kartingą. Nu, yra tokių mažų. Yra tokie mažiukai kartingiukai, jo, net praktiškai net nuo 3 metų gali sodinti, bet iš esmės jis turi suprasti, kad jau stabdys gazas, kad jos reikia naudoti, ne, tai aš manau, kad realiai tai nuo 5-6 metų jau jis supranta, kur konkrečiai tas stabdys, kur gazas ir kam jos reikia spausti, o ne, kad tu stovėdamas šalia trasos rodytum ranką, spaus gazas, spaus stabdį, tai nu, tai realiai tai turbūt nuo 5 metų. Tai kartingai vienas iš būdų. Tada, aišku, yra pigieji tokie sportai, kaip, sakykime, vietinės reikšmės kažkokios mėgėjiškos lenktynės, pradedant turbūt slalomo lenktynėm, yra visokie ir žiedinių lenktynių, nu, tokie vat, kažkokie... Tais, paprastesniais automobiliais, nebūtinai tokiais brangiais, ane, nu, bet faktas, kad jie, kur didesnis greitis, ten jau turi atitikti saugumo reikalavimus. Tai yra vis tiek minimalus kažkokie saugumo reikalavimai, tai vėlgi tu atsiduri tik tai į kažkokią kainą. Jo, ir yra, sakykime, tokie būdai, kaip jau sėdi į brangesnį automobilį, kaip kad aš darau, reiškia, pas mus Porsche Racing Experience projektėlė žmogus ateina, jis pasako, kad jisai nori tapti lenktynininku, mes pradedam nuo elementarių paprastų treniruočių ir su juo susėdus jau nu, sutariam, nusipiešiam savo viziją, ne, planą, kur mes eisim, į kur mes norim lenktyniauti, tai bus, tarkim, vietinės reikšmės lenktynės, tai bus Baltijos šalių čempionatas, tai bus 1000 km lenktynės Palangoje, tai ta prasme mes nutariam, kur jis nori važiuoti ir mes siekiam, reiškia, einam to kelio link. O koks tas kelias, kaip, Robertai, patikrinat, žmogaus gebėjimus, ar, sakykime, nuo kokioj dabar jisai pozicijoje yra, nu, vis tiek visi ne nuo nulio pradeda, vis tiek dauguma tų žmonių, kurie ateina ir sako, nori būti lenktynininku. Ar, reiškia, būna tokių žmonių, kurie pavažiavę, pasitreniravę, šiek tiek supranta, kad visgi, nu, ne man čia, ne taip galvojau.
Būna. Tarsime, iš esmės, tai turbūt pirmuose treniruotėse, kadangi aš pats ten esu instruktorius, tai aš matau, žmogus gali tai daryti ar negali. Nu, mes atvirai išnekam, iš tikrųjų, tai nu, visi protingi žmonės nu, supras, jeigu tau sunkiai gaunasi, tu nejauti automobilio, aišku, jis susipras, kad jam čia sunkiai, galų gale aš pats pravažiuoju, mes matom skirtumus važiavimo, pravežu, tada žmogus gal kartais išsigasta to greičio ir sako, jo, galvau, čia paprasčiau, mažesnis greitis, bet tai, nu, ne man. Bet iš esmės, jeigu jau mes su žmogum nu, sutariam, kad jisai sieks to, jis nori, jis įdės daug darbo, nu, tai iš esmės, aš tai sakau paprastai, nu, cirke ir meška su dviračiu važiuoja, tai gali išmokinti važiuoti bet kokį žmogų, tik tai jo greitis trasoje priklausys nuo jo įdėtų pastangų, tai kiek jis laiko praleis už vairo, kiek jis kilometrų prasuks. Ir kaip greitų jis, kilometrų turbūt, greitų kilometrų. Ir kaip jisai jums tą informaciją, tą žinias iš jį treniruojančių žmogaus, tai kiek tu imlus esi, tai paprasčiausiai gal tai. Nu, tai turbūt kaip ir visuose moklose žmonės skirtingai gabus vienam ar kitam dalykui. Ateina tų verslininkų tokių vyresnių, na, liktai vėliau užsinorėjusių tapti, galbūt užsinorėjusių ir anksčiau, bet tik tai dabar galinčių, reiškia, tą svajonę bandyti gyvendinti. Ateina, iš tikrųjų, tai didesnė dalis žmonių, jie nežino, kad jie gali tapti lenktynininkais. Jie tiesiog galvoja, kad, nu, aš jau viskas, aš kitų kažkuo užsiemiau gyvenime ir aš man be šansų, ta prasme, žiūri pavydžiai, jisai tos lenktynininkus, eilė bėga, sakykim, taip, ir jis kažkaip išeina taip šneka, be šnekant, sakau, tai tu gal pabandyt nori palenktyniau, tai nustemba, tai po tai ką ir aš galiu, nu, ta prasme, man jau metų čia, 40 ar daugiau, sakykim, ar kažkaip taip, tai aišku, sakau, gali, nu, kodėl negali, ta prasme, tai pabandom, pasitreniruojam, pavažiuojam, pasižiūrim, kas gaunasi, Ir dalyvaukti, sakau, aš galiu tave paruošti ganėtinai greitai tom lenktynėm, bet aš tave paruošiu net trasos rekordą pamušti ir ar tarp lyderių važiuoti bendro įskaitoje, ne, kur galingiausi automobiliai ir greičiausiai vairuotojai, bet aš tave paruošiu saugiai pravažiuoti lenktynės, nesusižalot, nesužalot kitų lenktynininkų, ne, nu, nepadaryt kokių nesąmonių. Bet tavo greitis priklausys nuo tavo įdėtų pastangų, kiek tu turėsi treniruočių, kaip tu norėsi važiuoti greitai. Tai vat, taip ir įvyksta, reiškia, tie pirmi tokie susitarimai, tai tikrai žmonės iš tikrųjų gal, sakykim, pirmą savo gyvenimo dalį atiduoda mokslai, gal, sakykim, darbai, kažkokia karjeros siekimybė, ne šeima, ir tada jie pasiekė tokiam, žinu, sakykim, užsidirbo pinigėlių, jau šeima sukurta, nes, sakykim. Na, viskas jau sudėliota. Ir tada išlenda ta vaikystės svajonė ar ten paauglystės, nes visiems patinka lenktynininkai ir lenktynės, visiems smagu turbūt greitai važiuoti. Kombinezoną užsidėti, nu, žinai. Jo, šalmas, dalis. Kombinezonas. Emocijos, tai yra emocija, iš esmės tai yra brangus žaidimas, kurį žaisti mėgsta visi. Vieni gal žiūrėti labiau, ne kiti patys sportuoti. Tai žaidimas sportas. Aišku, kad fizinė forma vis tiek reikalinga čianais ir taip paprastai gulėjęs ant pečiaus pusę metų įsėdęs nieko labai nenuveiks. Vat pasakyk šitą vietelę, turbūt pakomentuok šiek tiek irgi, nes kai kalbam apie maratono bėgikus, tai kaip ir aišku, reiškia, kaip jie atrodo ir ką jie turi daryti, nes, nu, vis tiek daugybė treniruočių, žmonės tokie fit, reiškia, paruošti tam, o lenktynininkų tarsi, nu, galėtum būti ir toks, kaip ten, apystoris ir sėsti ir važiuoti greitai. Kaip yra iš tikrųjų, ant kiek svarbu ir ką reikėtų vėlgi žinot žmonėm, kad, nu, visgi tai irgi yra sportas? Aš sakyčiau, gal, pasakyčiau, nėra taip jau stipriai svarbu, o ne ten būti lėsiam tokiam kūdam, reiškis, bet aš, sakykim, savo meluočiau, nes jeigu tai yra ilgų distancijų lenktynės, tau jau vien greitai pasikeisti automobilyje vietomis su tavo komandos nariu yra iššūkis, tai jeigu tu turi
viršsvorio, tau bus tai sudėtinga padaryti, išsiropšti iš to, iš tų saugos lankų, reiškia, iš to sėdynės tokios greit viską padaryti, atsisekti, tai jeigu tu viską lietai darysi, tai rezultato jokio nebus, nepasieksi. Tai čia tik tai maža smulkmena, nuo ko aš pradedu, ne, tai yra... Tai tu valandą laiko, kaip pavyzdys, lenktynių metu, ne, važiuoji automobilyje, kuriame yra 60 laipsnių, gal ir daugiau priklausomai nuo oro sąlygų, temperatūra viduje, tu turi, reiškia, apsirengęs kombinezoną, po juodą ir, aišku, apatinė apranga nedegi, pošalmis ant viršaus šalmas ir tu... tame 60 laipsnių valandą laiko, nu, realiai taip, nu, dirbi kažkokį darbą. Gal jisai nėra griovius kasti, bet tai yra fizinis darbas, kurį tu kartoji judesius greitai, tai tavo reakcija vėl turi būti greita. Tai jeigu tu turi viršsvorio, tau viskam reaguoja į tavo reakciją, į tavo staigius judesius, šiek kaip ir bet kokią sporto šaką paimkim, tu ten bėgikas būtum ar krepšininkas vis tiek, kuo tu lengvesnis, tuo tu greičiau judi. Tai viskas tam... Nu, tai kas nereikalinga, turi atkristi. Tai forma, manau, kad reikia palaikyti ir mitybą, kas iš to, kad tu prisivalgęs ar kažkaip įsėdi už vairo, tai tave ir miegas ima ir taip turi. O viskas tu turi vykti žaibiškai greitai ir turi greitai reaguoti situacijoje, suvaldyti automobilį, visgi važiuojama pakankamai greitai ir nu, reikia greitai padaryti išvadas kažkokioje situacijoje ir jį suvaldyti automobilį. Ką manai apie reiškia treniruotės virtualiuoju būdu, ne tikram automobilį, o reiškia nemažai lenktynininkų sako, kad tikrai padeda važiuoti kompiuteriu? Aš nieko prieš, iš esmės tai, nu taip, pradėkime nuo to, kad aš pats nevažiuoju simuliatoriais, man tai netinka, nu bet čia ne dėl to, kad tai yra blogai, o dėl to, kad man tiesiog netinka, aš mėliau renkuosi tikrą daiktą, bet tikrai sutinku, kad tai ir padeda ir kiek pas mane driverių atėję yra lenktyniauti ir tie, kurie važiavę simuliatoriais, jie daug greičiau adaptuojasi. Nes iš tikrųjų ten išugdo tikslumo to viso reakcijos į tam tikrą situaciją, su kur tu vairą pasuksi tą užmetus automobilį, ne, tai viskas iš ten ateina, tu ten valandų praleidi nemažai, tau nekainuoja tai daug, tau nereikia automobilio daužyti kažkur tais treniruotis. Taip, jo, padangų zulinti. Padangų deginti, tai iš ten ateina iš tikrųjų jau tokie ganėtinai pasiruošę žmonės ir juos lengviau apdirbti. Mhm. Ką galvoji, mačiau, kad tikrai atvažiavai su elektriniu Porsche ir ką galvoji apie autosporto ateitį, ar autosporto ateitis, kaip ir dabar šnekamo viso automobilizmo ateitis, žiūri elektrą, ar autosportas irgi taps elektriniu? Sunku pasakyti, čia galima spėlioti, jau matom, kad pristatinėja lenktyninius automobilius, ne, tai... Panašu, kad eina visas pasaulis link elektros, kiek įmanoma turbūt dantimis dar bandys įsilaikyti, išlaikyti tuos superkarus, kurie savo vardą neužsitarnavo būtent benzininių variklių, tai turbūt juos ilgiausiai bandys išlaikyti, bet panašu, kad ateina. Aišku, vėlgi čia tokia spėlionė, nes kažkada sakė, kad dizeliniai automobiliai, autosporte užgoš ir visi taip tikėjo, taip pavažiavo neblogai, bet jo, Lemanus visus ten laimėdavo, bet jie dingo iš autosporto, liko vėl benzininiai, kaip kad būdavo turbo kompresoriniai motorai, galvoja ateitis ir reiškias galingiausiai tai yra automobiliai lengviausiai ištraukti tą arklio galę, ne? Vis tiek važiuoja atmosferiniai varikliai, nes yra tam tikrų minusų su tarp turbininių automobilių. Tai vat dabar panašu, kad einam link elektros, o ar ten nueisime, neaišku. Bet... Ar norėtum, ar patinka, nes nu, tikrai, reiškia, daugelis gamintojų turi nu, labai dinamiškų elektromobilių, kurie nuvažiuoja stebuklingai. Aš galiu pasakyti taip, kasdienai naudoti po miestą, tai aš turbūt sakyčiau, kad tai yra labai geras daiktas,
Čia aš tai visiems tą patį pavyzdį sakau, tai labai patogu, kai tu grįžti namo, pasidedi telefoną krautis einant miegotą, ne, ir kiekvieną rytą turi pilną bateriją telefoną, tai lygiai taip pat tu turi kasdieną pilnai pakrautą bateriją automobilio ir tu pamiršti apie kūro pilimą, važiuoti degalinę, vėluoji gal kažkur, nu, sakykime. Dešrainės kanus, tai irgi. Dešrainės kanus, tai kažkur, jo, iš esmės, tai patogumo prasme mieste yra super. Sakykim, trasai aš šiai dienai rinkčiausi benzininį, nors dinamikos prasme faktas, kad elektriniai automobiliai jie turi turbūt viršuje tokį sukio momentą žvėrišką turi ir valdomumą, tai jie tikrai nenusileidžia tiem benzininiam, o turbūt gal ir pranašumą turi, tik tai šiai minutei, jo, turbūt minusas yra, kiek ilgai tos baterijos važiuoja. Nu, tai taip. Tai gerai, tai kadangi pradėjom nuo to, kad visgi yra turbūt galimybė tiem žmonėm ir tie, kurie mus klauso ir dar iki šios minutės galvoja, kad visas tas automobilių sporto pasaulis yra tik išrinktiesiems, tai turbūt ne, tai turbūt jis yra jau visiem. Turbūt galim paneigti, kad šiais laikais gali sportuoti visi, tik reikia noro įdėti darbo pastangų. Tai ačiū, Robertai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi lenktynininkas Porsche Experience vadovas Robertas Kupčikas. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.